Turite priekaištų orui už lango, kviečiame pasisemti įkvėpimo žiūrint kitą mūsų reportažą. Puošti kalėdinės eglės susirinkę vieno Vilniaus naujamiesčio daugiabučio gyventojai, skanaudami kalėdinės vaišes ir gurkšnodami arbatą, turėjo progos stebėti gruodžio mėnesį lauke daromą mankštą. Mankštintis ant dangoraižio stogo ir miesto erdvėse sporto studijos merginoms jokia naujiena. Šį kartą žiemos mankštą jos minėjo įkurtuves šioje namo bendrijoje. Viena iš priežasčių, dėl ko mes čia esam, tai tikrai labai maloni kaiminystė, malonus kvietimas ir mes jaučiamės čia reikalingi, tai dėl to mes čia ir esame. Žieminės taip, reikia pakviesti galbūt ir asmeniškai, padrasinti, nebijoti ateiti, užsirišti spalvotą šaliką iš tikrųjų ir tada nuotaika pati atsiranda, o kadangi mankšta toks dalykas jau jisai mumise kurį laiką, nes tas įprotis pas moteris lieka tikrai ilgam, tai noras dalintis jisai irgi savaime atsiranda taip pat. Ir nesvarbu, ar saulė šviečia, ar lyja, ar sniega, tiesiog bet kuriuo oru galima tai daryti. Apranga turi būti nevaržoma judesius, kad nevaržytų judesius, kad būtų patogi, šilta, be abejo graži, kad emocijos suteiktų gerų. O pratimai energingi ir dinamiški. O noras koks turėtų būti? Pagrindinė turi būti noras. Apranga ir judesi jau savaime. Labai gerai, kaip tik nešąla, tai užverda kraujas, labai fainai. Iš karto kojos atitirpo ir dar galėtume visai pasportuoti. O kasdien taip? Kasdien, kodėlgi ne? Normaliai tinkamai apsirengus, žinoma, aš tai visai čia netinkamai, tai sunkiau, bet manau drąsiai. Labai gerai apšildo sušalusios kojas, atšildo sušalusią nosį ir pakelia nuotaiką. O jeigu taip kasdien? Norėčiau, kad būtų šilčiau. Jeigu prie -32? Gal irgi šilčiau norėtųsi. Tai reiškia, kažkokia riba temperatūra neturėtų būti mankšta? Jo, pas mane tokia riba yra +30. Ir biškai tada žemėja, bet smagu. Mankšta buvo simbolinė, tik tais tam, kad mes parodytume, kad tai galima daryti lauke, bet kokiom sąlygom, bet aišku, faktas, kad tai yra kvietimas mankštintis namie, studijoje, sporto klube, bet kur, kad aktyviai gyventume ir šypsotumėmės. Netokiems drąsiems ir dar tik svarstantiems žiemą sportuoti ar ne, siūlome nepraleisti progos ir kartu su kaimynais nors susirinkti kieme prie kalėdų eglutės.